pasakyčiau, kad išmetus kažkokius epizodus visai neblogos rungtynės buvo. Realiai, bet nieko nereikia norėti vis tiek pas mumi. Tas matėsi, kad keitimai pas mumi labai, kai pradedi daryti, strigom, bet sakau, negaliu, kaip sakant, vyram, kad ir 20 taškų pralaimėjom, bet negaliu pasakyti, kad mes labai blogai žaidėm momentais. Tikrai, aišku, tik mums kartais, kai sakau visą laiką, tie skaičiai didesni atsiranda minusiniai tada, kai mes pradedam kažką taisyti ir daryti po vieną. Nežaist komandą ir kažką tai tokio, nu, tai aš manau, čia tokios problemos truputį yra. Nu. Treneri, už ką gavo techninę? Aš nežinau, šiais laikais ir už tokius dalykus reiškiasi duoda. Aš norėjau pasakyti apie 3 sekundės ir aš tikrai nei reikiau, nei kaip, gal diskutuoju, teisėjai sako, negalima tiek ilgai diskutuoti. Tai va, tai užtat ir gavau. Dabartinis Žalgiris, juolab, kai tą gerą formą pagavo ir Eurolygoje, nugalėta Barcelona, prieš tai ir Madrido komanda. Turbūt dabartinis Žalgiris yra toks jau neparankus varžovas Lietuvos komandoms pačiu tuo metu, kur jau sunku jam įkasti. Ne, nu tai jie tikrai nėra ką lygit, kur buvo prieš 3 mėnesius žaidimas ir šiandien jų nebuvo ir Lekavičiaus, ir Ulanovo, bet sakau, nėra ką lygit, kaip jie žaidžia dabar. Aš manau, po tos Barcelonos jie gal kažkiek buvo ir atsipalaidavę viską, bet vis tiek lygis yra lygis, vis tiek. Šiai sekundė yra sunku žaisti. Galima užgersiu. Viskas. Žalgirio pakilimas toks atrodo susijęs su Geoffrey Lavernu. Šiandien irgi. Oi, atsiprašau. Puikiai pradėjo mačio prancūzas. Atrodo, nieko negalėtų padaryti baudos įkištelėje. Kiek jisai pridėjo tai komandai ir kaip yra sunku jūsų auklėtumus tokį žaidėją? Aš iš vis sakiau, laukiau labai, kada jis grįš. Aš galvojau, nežinau, čia sutapimas gal komanda. Kaip sakėt, irgi visai įsižaidė, bet aš vat, visiems sakiau, kiek mes štekėdom, sakau, grįžta žmogus, dadės kokie 20% vien tik pasitikėjimo, visko kito dalyko, nes jie kartu žaidė, praeitais metais viską, tai aš galvoju, kad ta komanda, tai komanda jis tikrai grįžimas jau davė. Tokie mačiai susitinkant su tokio lygio aukšto ūgiu neprideda minčių, kad reikia stiprinti priekinę liniją? Klausykit, žiūrėkit, mes vienu momentu, kai žaidėm, kai mes ėjom į pagalbą, mes visai gerai žaidėm. Aišku, tik tai, nu kaip, nu, mes negalim įsigyti tokių žaidėjų, net, kaip sakant, panašių turbūt, kurie stovėtų prieš tokį, kaip ten nebo ar Verna. Nu, vis tiek, tai yra realybė. Aš galvoju, mes žaidžiam, kaip aš ir vyrams sakau visą laiką, nėra to didesnio meistriškumo, reikia tą meistriškumą kompensuoti su noru, entuziazmu, jis tikrai, va, tie dalykai gali padėti. O kitaip, tai, nu, žinot, galima tam Žalgiriui įkast, kai jis bus atsipalaidavęs. Arba nežais būna tokiu atveju, bet jis dabar tikrai jis gerai žaidžia ir matau, kad labai tas ir panašus žaidimas va, yra tikrai tokių elementų, kaip buvo net žaidė prie Jasikevičiaus, man, kaip ir Ulanovas pradėjęs važiais tokius dalykus, tai manau, Žalgiris geram kely dabar. Kalbant apie jūsų komandą, dar realu tikėtis papildymų iki ant kritintamų? Realu. Nes, nu, mums dabar, kaip jums pasakyti, dabar mes iš visi tokio situacijoje, kad pas mums šiandien Kozys gerai sužaidė, bet jis realiai su trauma žaidė. Lachlanas, kaip be būtų, negalima kritikuoti, bet, nu, kaip sakant, šiame etape, nu, mums reikia tikrai geresnio padėjėjų. Vis to toj trečioj pozicijoje Okiselius gavo traumą, tai dabar mes turim 3 didelius žmonės, bandom kažką žaist, bet sakau, nu, ne visą laiką išeina. Bet aš manau, kad mes įsprausti į tokį kampą, kad mums tikrai reikia to papildymo, bet tik tai, kur jį gaut, vat, esminės dalykas. Beleko nenorisi imto, tų žaidėjų kaip ir yra, bet kaip pradedi žiūrėti nieko doro. Viskas, nėra va, bet labai gerai, nes mes žiūrėjom nuo sausio mėnesio ir galima buvo tikrai paimtų žaidėjų, bet kai pasako kainą, nu tikrai gėda prieš lietuvius, jeigu tam žmogui tiek mokėt, tai mes užtat ir laikėmės, neėmėm. Okay, now I can smile. I was very nervous before the game. Congratulations my players, you know, these are the worst game after this win Barcelona and you rest some players you don't know.
how they will react, and especially because I respect Jonava a lot. We played three times and they give us really hard time. And you can see also today, you know, was not this score in the end is not realistic. You know, 35 minutes, you know, game was tight, and I'm very happy that we win this game. Pagaliau galiu šypsotis, nes šiek tiek prieš šias rungtynės jaudinusi. Po tokių rungtynių kaip su Barcelona nebuvo aišku, kaip reaguos žaidėjai, plus kelis žaidėjus patausojame. Tikrai gerbiu Jonavos komandą, su jie jau žaidėme iki tol tris kartus šiame sezone. Ir galutinis skirtumas turbūt neatspindi, kas dėjosi aikštelėje, nes buvo kova tris kelias. Once again, coach, congratulations with the victory. Secondly, seems like the defense was the key on the second half to reach the victory. Yeah, I agree with you. I asked also from the first minute to go strong, to go physically, you know, to don't let them to get in the rhythm. But somehow, you know, it's always, I say, connected. When you play good offense, you relax in defense, and that's how it is happened in the first half. Second half, we stopped their transition. We play much better defensively. This was the key of the game. Klausimas buvo, ar gynyba buvo svarbiausias elementas vedęs į pergalę. Treneris sakė, kad taip, geros gynybos norėjau nuo pirmų minučių, kad žaistume fiziškai ir neleistume varžovams pajusti ritmo, bet kartais tai būna, kai tu gerai žaidi polime, tu šiek tiek atsipalaiduoji gynyboje, tačiau antroje pusėje sustabdėme jų greitas atakas ir tai padėjo. It was a plan to play with Geoffrey on the first half and on the second Nibo, Marek? Yeah, this was the plan before the game. But like I said before, I mentioned, you know, we have some cries, let's say, in the second half and I think first third quarter. And I called Geoffrey to come back because we have a big advantage offensively, you know, to be a little stuck offensively to find the weapon, but somehow he was not on the bench, and I called Marek, and it was good. I mean, I was happy that in the end we can stick to the plan. Ar toks ir buvo planas pirmąją pusę rungtyniauti su Laverno, antroje su Nibo? Taip, toks planas ir buvo. Džodžio labai gerai pradėjo rungtynes pirmoje pusėje, trečiame kelinėje buvo mintis jį gražinti aikštelę, tačiau tuo metu jis buvo išėjęs rūbinę, tai žaidė Marekas ir viskas gavosi irgi gerai. Talking about Džodžio more, he dominated tonight. How his comeback from the injury changed Žalgiris game and gave confidence to the team? Listen, for sure, definitely, I mean, everybody see this, that when Giorgio come back, we start winning. I mean, it's not secret. He bring energy. You know, this what actually rotations, you know, no matter that usually even he don't start, you know. We can keep the level also. You know, we have some good tandems, let's say, you know, usually Yankee play with him, you know, because he's, let's say, the good creator on the bigs, you know. He can pass very good the ball, which, you know, he must be guy, he must get the ball on the right moment, right timing. And all these things give us a lot more options than before, when we also, you know, we play good, but we cannot keep the rhythm 40 minutes in Euroleague. Kiek Geoffrey Laverno sugrįžimas pridėjo pasitikimo komandai, tai treneris atsakė, taip visi mato, kad jam grįžus pradėjome žaisti geriau, pradėjome laimėti. Jis įneša daug energijos, taip pat išplečia mūsų rotaciją, galima sukurti įvairius tandemus, kaip pavyzdžiui su Paulium Jankūnu, kuris tikrai gerai kūrė žaidimą iš ketvirtos pozicijos, todėl tiesiog su Džodžio sugrįžimu atsirado daugiau opcijų kurti žaidimą.
I want to say one thing, okay, you know, also the, he bring the competition between the bigs, you know, also I, Josh, you know, he, you can see also in the practice, you know, he play much better, you know, because now everybody, they fight for every minute, you know, in the court. Jis taip pat įnešė dar daugiau konkurencijos, tas matos ir, ir per treniruotės, kaip jis kovoja su Joshu Nibu ir dabar kiekvienas aukštas žaidėjas kovoja dėl minučių. It looked that you were disappointed after some Ty Webster decision on the court. Where he is struggling the most? Who? Ty Webster. No, Ty, you know, it's Ty, it's... You know Ty now. Let's say that he, you never know what he will do, you know, in offense, and he's not under control, you know. Sometimes this is good. Definitely, I trust him much more than in beginning. He has some. I mean, he stayed out two times. He had two breaks. One was COVID, and after was, you know, with pneumonia. And this day put him a little back, but definitely he improved. Also I adjust a little bit on him. But you can see that you know, still I am. I know that sometimes I'm overreact, you know. And also when I did, I go to Ty to support him because he need this. Klausimas buvo apie Ty Websterį, kur labiausiai jisai stringa. Tai treneris atsakė, jūs turbūt žinote Ty jau. Kartais negalima nuspėti, ką jis duos polime, tačiau kartais tai yra ir gerai. Dabar jisai tikrai atrodo jau geriau nei sezono pradžioje ir dar reikia turėti galvoje, kad jisai buvo du kartus iškritęs, vieną kartą dėl COVID-o, kitą kartą dėl ligos. Todėl gal kartais ir atrodo, kad jį perspaudžiu, bet visą laiką po to nainu ir su juo pasikalbu atskirai. Let's back on Friday, Victor against Barca. You are Slovenian. We know that Slovenians like Luka Doncic and rest like knows how to party. Did you have good evening after the game? No, don't compare us with these guys. They know how to party. I agree. No, I go home. It's, you know, it's just another game. I mean, it's nice win. We need to win every game. You know that you have today game and you know, I'm also not the young anymore. I don't have this conditioning to party at night, but it was nice. I mean, it was nice to win. But honestly, I start thinking immediately about next game. Klausimas buvo, ar po penktadienio rungtynių su Barcelona teko pašvesti, tai treneris atsakė, kad nereikia lyginti su kitais slovenais kaip Dončičius. Tikrai nėra jisai toksai. Tiesiog grįžo namo ir pradėjo ruoštis kitoms rungtynėms. Nebėra toks jaunas, kad galėtų naktimi švesti, bet taip žinoma, tai buvo graži pergalė.